Nespresso Virtual with a single touch for a generous crema. Elevating every cup with a full coffee collection. Nu va, bičiuliai, labas rytas. Tuo metu, kol jūs naršite Delfiją, aš jau iškepiau moliūgus, nes šiandien mes gaminsime trintą moliūgų sriubą arba moliūgų skanų labai troškinį. Tai tiesiog sviestinis moliūgas, supjaustytas, gali truputį pasūdyti, papipirinti, apšlakstyti šiek tiek alyvuogių arba kitų mėgstamų aliejumi ir dedate apie 30 minučių į orkaitę. Iškepam juos ir laukite tuo metu kitų ingredientų jam į kompaniją. O kiti ingredientai bus morkos. Galima kartu su moliūgu kepti ir kitas daržovės, bet šiandien jums parodysiu tokį būdą, kuris man labai patinka, kai dar yra moliūgas, aišku, iškepęs ir toks kremiškas, o morkos salierai bus tokie traškos sriuboj. Ir, aišku, troškinyje. Štai, supjaustome morkas pakankamai smulkiai. Jeigu mėgstate, kad troškiniai būtų stambesnės morkos, tai tiesiog ilgiau reikės virti. Šiandien aš jums parodau greitą versiją, o ilgąją versiją tiesiog galite kiekvienas savo namuose pakartoti, tik tai pjaustykite tada stambiau. Tada saliero gumbas, aš jį nulupau ir supjaustysime taip pat tokiais kvadratėliais, kad būtų skanu valgyti ir sriuboj, ir troškinyje. Tai tik moliūgą padarysime tokiais stambiais gabaliukais troškinyje, o visos daržovės pjaustysime smulkiai, nes jas visas galėsime ir trinti, arba netrinti. Nu va, morkų ir salierų panašiai reikėtų dėti ir dar aš čia paskaninsiu eringį grybais. Galite naudoti šiaip pievagrybus, labai tinka ir šitakį grybai, arba jeigu dabar turite dar kažkur tai prigrybavote, jeigu kažkam pavyko, tai tikrai irgi galite panaudoti. Tik grybus aš mėgstu pjaustyti truputį stambiau, tam kad jaustusi ir jie skaniai matytųsi. Ir aišku, bičiuliai, nepamirškite, kad mūsų šios laidos skirtas būtent tvarumui. Mes gaminame tvariai iš tvaresnių ingredientų, produktų. Ir taip pat jums noriu priminti, kad jeigu nežinote, kaip taisyklingai rūšiuoti, nežinote, kokio kur pakuotę dėti į kokį konteinerį, arba norite pamatyti, kas gimsta būtent perdirbus pakuotės, galite visą laiką užsukti į žalesis.lt internetinį puslapį. Manau, atrodo, ši organizacija tiesiog mums gelbsti visose situacijose, kada mes kalbame apie tvarumą ir apie rūšiavimą. Tai nepamirškite ne tik rūšiuoti, bet ir kars nuo karto pažiūrėti, ką daro mūsų bičiuliai šioje organizacijoje, kurie būtent rūpinasi, kad mes sužinotume visas naujienas ir visus triukus, kaip geriausia tą dalyką padaryti. Tuo metu, kol kalbėjau apie žalią į tašką, supjausčiau svogūną, galite naudoti ir, kadangi mėlyno svogūno turėjau nuo kito patiekalo, tai panaudojau jį, bet galite naudoti šalotinį arba kitą ir tada būtinai česnakas. Ten, kur moliūgas, man būtinas česnakas, tai kelios česnakos skiltelės. Viskas, visus ingredientus aš susmulkinau ir dabar galėsime jau juos apkepti. Tai paruošiau dvi keptuvės. Taip, tiek į vieną, tiek į kitą pilu extra virgin alyvuogių aliejaus. Galite naudoti, aišku, kitą jūsų mėgstamą aliejų. Šiandien aš naudoju jį, bet čia puikiai tiktų ir rapsų aliejus. Ir tada dedu į vieną keptuvę daržovės. Taip, o į kitą keptuvę aš dėsiu specialius rutuliukus, sojų kukuliai jie vadinasi, ir dažniausiai juos turbūt įpratė jau valgyti tie, kas nevalgo būtent mėsos arba nori palisėti nuo mėsos, su bulvių košė, su ryžiais, su kuskusu, bet šiandien tiesiog aš noriu jūs parodyti, kad juos labai labai skanu panaudoti tiek traškiniuose, tiek sriubose. Tai tiesiog jie jau yra paruošti, užšaldytus juos tiesiog dedate arba į orkaitę ant skardos arba tiesiog į keptuvę. Ir dabar salierus ir morkas apkepinam.
Beje, Naturli yra tas prekinis ženklas, kuris tikrai rūpinasi tvarumu ir gaminant šiuos kukulius, sunaudojame mažiau CO2 ir pakuotė yra perdirbama. Kai jau morkos ir salierai lengvai apskrus, tada tik dėsiu svogūną, nes jeigu judėčiau iškart svogūną, tai tiesiog jiem būtų jau per daug. Dar apie ką noriu pakalbėti. Šiandien šitą sriubą galima gaminti arba tirštą, tokią kremišką, arba galima tiesiog gero kokybišką sultinį, ką aš turiu prieš savo akis. Tai yra Sukčius prekinis ženklas. Tai yra kompanija, kuri gamina sultinius, tai yra kalakutienos, vištienos, jautienos ir daržovių sultinį, kurį jūs galite turėti visą laiką savo šaldytuve. Jis yra nesterilizuotas ir jame yra daug naudingų medžiagų, kuriuos dažniausiai mes gauname verdant sultinį, bet nereikia virti 12 valandų namuose. Tai visą laiką verta turėti jį savo šaldytuve, kai norite pagaminti greitai sriubą arba tiesiog gal mėgstate valgyti kartu su kibinu, tai šiandien naudosiu būtent daržovių sultinį. Ir sriubą mes padarysime netirštą, o jeigu norite tirštos, tai tiesiog viską jums reikės sumalti. Tai va, jau apkepė salierą ir morkos, tada dedu čia į kompaniją svogūnus. Kaip ir minėjau, man norisi, kad šitoje sriuboje daržovės dar išliktų traškios ir kuo sveikesnės. Kai kukuliai jau kepimo pabaigą dedu eringi grybus, galite dėti ir kitus savo mėgstamus grybus. Ir kai jau pradeda matyti, kad svogūnas irgi pradeda apkepti, dedu pačioj pabaigoj česnako. Tai dar vieną kokią minutę pakepinam. Aišku, česnakas iškleidžia savo visą aromatą vešilant. Geras žiupsnis maltos kalendros. Taip, nu štai, lengvai apkepiamas kalendra. Dabar pilame sultinį. Ir viskas labai labai paprasta būtent su šituo sultiniu, nes nieko jums nereikia daryti. Ir viską už jūs jau padarė Sukčius. Ir dabar moliūgai. Tai moliūgus tiesiog aš supjausiu su mažesniais gabalėliais. Taip. Troškiniu aš paliksiu moliūgus stambesnius. O į sriubą mes juos sutrinsime. Grybus dar šiek tiek pasūdom ir papipirinam. Sudedu moliūgą. Ir dabar dar panaudosiu ekologišką avižų kremo gaminį, kuris yra alternatyva grietinėlė, tik jų nereikia pagaminti kokį nors itališką patiekalą, kur daug naudojama grietinėlės ir norite naudoti būtent augalinį variantą, o ne gyvulinės kilmės, tai galite tikrai šią alternatyvą pasirinkti. Arba mėgstate makaroninį patiekalą su grietinėlės pagrindu, arba sutirštinti sriubą ir padaryti ją kremišką. Arba, pavyzdžiui, azijietiškose patiekaluose. Taip, ir išimu į troškinį būtent iš sultinio daržovių prieš malant, supilsiu grietinėlės. Ir dabar viską sutrinsiu. Ir viskas, bičiuliai, čia jau jūsų yra noras, ar norit suplakti visiškai, kad neliktų nieko, tai kaip ir sakiau, geriau plakti koktylinį. Jeigu norit, kaip ir aš, kad dar sriuboje būtų tokių mažų gabalėlių, tai tada užtenka ir su šituo. Viskas, dabar turime dvi lėkštes. Pripilame mūsų sriubos. Paimame su pašildome, aišku, dar kartą moliūgą. Kaip ir sakiau, moliūgas pats matosi, mes jį neperkaitinom, mes jį neišvyriam, kad jis taptų nekošę. Tada irgi daržovės dar yra nesuvirtos, kaip dažnai būna troškinyje. Aišku, skanu ir suvirta, bet šiandien mano tikslas, kad ta visa tokia smagi spalva dar liktų.
Taip, ir štai mūsų labai skaniai iškepti kukuliai, pagardinti grybais. Ir tada dabar dedame tiek į sriubą, tiek į troškinį. Kulius ir grybus. Ir tikrai nesinorėsiu jokios čia, nuokit bičiuliai, jų mėsos, tikrai nepasigėsit jos. Labai skanus troškinis. Labai labai lengvai, paprastai pagaminamas. Ir į sriubą lygiai taip pat dedame kukulius, kurie lengvai paskes, bet labai skanu, žinot, su frikadėliam valgyti sriubą. O grybai liks ant viršaus, nes yra kukulių sluoksnių. Ir ant viršaus galite papuošti prieskoninėmis žolelėmis. Taip papuošėme arba kalendrą, arba bazilikais, arba mėtomis. Ir aišku, kaip visą laiką, jeigu dar turiu kažkur va štai rudeninių rugiagėlių, tai šiek tiek rugiagėliam tiek vieną, tiek kitą sriubą. Viskas, bičiuliai. Būtinai pasigaminkit savo namuose, būtinai pamėkit transformerius, nes transformeriai yra labai labai skanu ir nudžiugins jūsų šeimyną, todėl kad kiekvieną kartą jūs galite skirtingai ir patiekti, ir skirtingai paruošti. Ačiū, kad žiūrit, kaip vizuala, mes pasimatysime, Alfa Sustikingi laidai. Čia.